mūsų populiacijoje Lietuvoje taip pat mes turim gana nemažą. Ir svarbiausia, kad jau vaikų tarpe mes turim jau nutukimą. Aš turiu nemažai jaunų pacientų, kurie ateina nutukę. Ir pagrindinė priežastis, dėl ko jie ateina, tai yra ne cholesterolis, o aukštas kraujo spaudimas, kas labai dažnai kartu eina su nutukimu. Iš esmės yra net ir vaikų, kurie turi antro tipo diabetą, tai taip, kad amžius nėra joks tabu. Netgi vaikai šiais laikais turi kepenų suriebėjimą, ko niekada nebuvo. Dažniausiai, maždaug praėjusiam amžiuje, kepenų suriebėjimas buvo nustatomas alkoholikams, žmonėm, kurie turi priklausomybę ir piknaudžiauja alkoholiu. Visceraliniai riebalai kaupiasi aplink mūsų vidaus organus ir tokiu būdu sutrikdo jų veiklą. Tai jie yra patys pavojingiausi. Vienintelė praktiškai išeitis turėtų būti mitybos pokyčiai. Tai yra nustatyta, kad sumažinus angliavandenių vartojimą galima tikrai paprastais būdais, skaniai valgant, subalansuotą maistą, išspręsti šią problemą. Yra maisto sistema, yra daugybė visokiausių dalykų, ir ten nėra, kad išpilsio išlaustas dalykas. Man padarė nepaprastą įspūdį. Tiesiog tai yra, kuo galima pasitikėti. Per 5 metus vaikų susiduriančių su antsvorio ir nutukimo problema skaičius išaugo net 2,5 karto. Šiandien jau 1/7 17 metų vaikų kovoja su šia liga. Dar baisiau, net tarp 2-6 metų darželinukų ši problema pasiekė nerimą keliančias 10%. 16% mokyklinukų turi antsvorį, o 7% nutukimą. Epidemija plinta ne tik tarp paauglių, bet ir vis jaunesnių vaikų. Turbūt nėra nei vieno organo ar sistemos, kur nutukimas neturėtų neigiamos įtakos. Tai visų pirma ir širdies darbas. Žmogus pradeda dusti, kyla arterinis kraujo spaudimas. Dėl nutukimo trinka miegas, trinka skydliaukės veikla, kitų hormonų balansas. Tai gali tapti ir nevaisingumo priežastis. Kenčia sąnariai, kenčia daugybė dalykų. Turbūt dažniausia liga tai yra cukrinis diabetas. Tai nutukimas sąlygoja rezistencijos insulino atsiradimą. Reiškia, žmogus insulino turi, bet vystosi jam atsparumas. Ir organizmas tiesiog neteisingai reaguoja į insuliną. Ir tokiu atveju vystosi insulino nepakankamumas, ko pasekoji gliukozė kaupiasi kraujyje ir sukelia įvairias komplikacijas. Taigi kodėl? Todėl, kad yra perteklinis greitųjų angliavandenių vartojimas. Na ir sakoma, kad tai yra atsparumas insulinui. Aš pasakyčiau kitaip. Tai yra nesugebėjimas insulino atlikti darbo dėl aplinkos. Dėl to, kad kraujyje mūsų pilna gliukozės, mūsų ląstelės yra kurčios insulino bildimuisi ir už tai, sakysim, perteklinis o tas vat, angliavandenių vartojimas arba insulino leidimasis neišsprendžia problemų. Vienintelė praktiškai išeitis žmonėms turėtų būti mitybos pokyčiai. Nutukimas, kepenų suriebėjimas – tai jau nebe suaugusiųjų, o ir vaikų realybė. Argi ne mes, tėvai, esame pirmieji sveikos gyvensenos mokytojai? Jei mūsų šaldytuvas pilnas greito maisto, o laisvalaikis praleidžiamas prie ekranų, ko galime tikėtis iš vaikų? Laikas imtis atsakomybės ir parodyti, kad sveika mityba ir aktyvus gyvenimas ne mada, o būtinybė. Žmonės niekada tiek nevalgė per savo tiesiog gyvavimo istoriją. Tai reiškia, mes valgom per daug ir valgom ne todėl, kad mes norim valgyti, o todėl, kad yra skanu. Pavyzdžiui, ledai – tai yra visiškai niekinis produktas. Tai yra vien tik tai cukrus, jisai netlieka jokios funkcijos. Tai netgi nėra maisto produktas, nes maisto produktas – tai yra tai, kas padeda mums gyvuoti, maitintis ir augti. Čia yra toks priklausomybės maždaug kaip kokaino porcija. Ir ypač jeigu mes perkam tos ledus vaikams, kurių sudėtyje netgi nėra grietinėlės, jeigu tai yra tiesiog užšaldytas vanduo su cukrumi, mes labai gadinam vaikams sveikatą ir vystom jiem priklausomybę. Ir tai tiesus kelias į ligas. Todėl netgi vaikai šiais laikais turi kepenų suriebėjimą, ko niekada nebuvo. Apskritai visos rūdas, baltas cukrus, tai yra vis dėlto tiesioginis mūsų kasai smūgis.
Ir jeigu jūs pradėsite skaityti etiketes, jeigu jūs atsisakysite tokių greitųjų angliavandenių kaip sultis, kaip perdirbtos košės, kaip saldus vaisiai ir kvietiniai gaminiai ir visa konditerija, kur yra cukrus ir baltieji miltai, perdirbti kvietiniai miltai, tampa gliukozė greičiau net negu cukrus. Todėl va, tas derinys skanios saldžios bandelės, kepinukai, keksiukai. Tai čia yra baisingas smūgis mūsų kasai ir tiesioginis kelias į diabetą. Ar žinojote, kad antsvoris vaikystėje gali tapti grėsmė gyvybei saugos? Negydomas nutukimas gali sukelti infarktus ir insultus dar nesulaukus 30. Todėl tėvai turi nuolat stebėti ir rūpinti savo vaikų sveikatą, kad užkirstų kelią šioms pavojingoms ligoms. Jaunų pacientų, kurie ateina nutukę, tai iš tikrųjų nėra jiems nei gerai, nei patogu nutukusiems žmonėms, nes jie dūsta, jie negali sportuoti, nes labai greitai pakyla pulsas, labai greitai kyla kraujospūdis, darosi negera ir taip toliau. Tai nutukimas yra liga. Lietuvoje yra prevencijos programos atliekamos širdies kraujagyslių ligų nuo 40, bet aš mano nuomonė tai yra per vėlų. Aš manau, kad kiekvienas suaugęs sulaukęs 18 turi žinot, kaip atrodo jo lipidų profilis kraujyje. Iš tikrųjų, tai idealu būtų 6-8 metų vaikams, nes jau tokio amžiaus mes matom ligą. Aišku, vaikams, kurie turi viršsvorį arba kurie turi nutukimą, tai neabejotina, juos reikėtų ir dėl cukrinio diabeto tirti, ir dėl hipercholesterolemijos. Matot, visas pasaulis eina į tokią šiek tiek komfortą. Kuo daugiau yra komforto, to mums ir mityba, mes turim daug pasiūlos įvairios, turim įvairių saldumynų, įvairius gėrimai, kurie nėra mums sveiki, įvairios kitos priemonės, bet turėtumėm pasirinkti. Sveikai gyventi irgi mes turim turėti tą dominantę, kad mes norim, kad mūsų anūkai ir ta visa auganti karta būtų sveikesnė. Mes turim keisti tą požiūrį. Dietistė Rita Šilenskienė, knygų Pirma šaukšto sveikato nuo pirmo šaukšto ir keto meniu autorė, sukaupusi daug patirties padedant pacientams su antsvoriu ir lėtinėmis ligomis, nusprendė padėti tėvams kovoti su vaikų nutukimo bei valgymo sutrikimais ir išleido naują knygą Drakono išmintis. Kadangi šiais metais drakono metai, aš pati gimiau drakono metais, tai jo, tai mūsų šeima susivienijo ir parašė tokią knygą, kuri skirta kitoms šeimoms, ypatingai turinčioms mažus vaikus. Tai gali būti seneliai su anūkais, tai gali būti tėvai su vaikais. Čia yra sudėta labai graži istorija. Istorija, kodėl verta valgyti sveikai. Nes jeigu keliauja karžygys į mūšį su drakonu ir gale nesugeba apsivilkti šarvų, nes valgia greitą perdirbtą maistą, tai reikia pamąstyti, ar mūsų vaikai neturi kentėti nuo patyčių, turėdami viršsvorį, ar turi kentėti nuo to, kad paskui visą gyvenimą laikytųsi kažkokios tai dietos. Tai šita istorija yra pamąstymas, kad tėvai nuo mažens išmokytų vaikus galvoti, ką reiškia sveikas maistas ir koks jo yra poveikis. Visada gera nuotaika spinduliuojantis žymus dirigentas profesorius Donatas Katkus ir jo žmona docentė Laima Katkuvienė atrado, kad Rito Šilenskienės knyga Drakono išmintis puikiai atitinka jų mitybos poreikius. Aš peržiūrėjau Drakono išmintį, čia vaikams, kadangi aš biškį nesuprantu kai kurių suaugusiems dalyko vaikams, viskas suprantu. Iškart pajutau tam tikrą sistemą. Pačių maisto ingredientų santykiai, jie yra labai svarbus yra. Dėl to noriu pasakyti, kad meskite visas knygas, imkite drakono išmintį, kas yra vaikams, tai suprasite iš karto. Ir čia yra įvairioms kartoms, įvairiems žmonėms irgi yra tam tikra sistema, kur nėra įlaužiama iš piršto. Jinai gali turėti labai didelį poveikį. Antra dalis tai yra mano receptai, kurie yra labai paprasti. Juos galima gaminti su vaikais kartu.
Yra keli ingredientai tik tai, tikrai labai paprasta. Ir būtent išmėginti ir suprasti, jog sveikas maistas turi būti paprastai gaminamas iš natūralių produktų ir svarbiausia skanus, nes neskanaus maisto mes ilgai nevalgysime. Na, pavyzdžiui, tokius žuvies pirštelius, kuriuos mes įpratę pirkti, galima pasigaminti labai greitai ir, aišku, valgyti ir šaltą, ir karštą užkandį. Be desertų irgi neapsėsim. Net ir, pavyzdžiui, cukriniu diabetu antro tipo sergant, galima valgyti tokias braškes kaip, nu, kaip desertą. Ir, aišku, tėvams, dalis tėvams, kaip išmokyti valgyti daržovės, kaip išmokyti gerti vandenį, kokios yra geriausios, koks geriausias pasirinkimas keliaujant ir panašiai. Na ir daug visokių tokių užduočių, kurias galima atlikti su visa šeima kartu. Ir daug šitų receptų. Receptų nežmoniškai yra receptų. Ir gali pasirinkti savo, ką turi, ką tu mėgsti. Čia irgi neprieštarauja būtent individualiam skonio pajutimui. Kreipkite dėmesį, čia yra drakono išmintis Ritos Šilenskienės ir Marku Henry, tai yra ūsienis, tai yra jau gerai, jau yra skanu. Bet kas tai yra? Vaikas jau nuo 1 metų gali skaityti. Čia vaikams yra taip, pasižiūri į paveiksliuką, ir seilės bėga. Aš jau vartau ją, skaitysiu būtinai. Ir dėkosiu Ritai Šilanskienei, kad jinai, kaip jūs žinot, kaip jinai atrodo, fantastika. 60 metų, jinai atrodo 33. Aš norėjau jai pamerkti akį tam tikrą prasme. Tai galima pasakyti, kad tai yra šeimos knyga, išmokti visiems ir tėvelėms, ir vaikams, ir senelėms valgyti paprastai ir sveikai.